tai, kad visą matėte, tai yra Dariaus produkcija. Kas nematė ankstesnių mano vlogų, tai su Dariumi buvome susitikę Vilniuje ir aptarinėjome liniją Čilės kelionės ir taip pat mono rūbų, kuriuos jisai gamins. Ir būtent jisai pakuos, siuntinės ir tenkins jūsų norus juos nusipirkti, kol aš keliausiu kelionėje. Tai jisai dabar atsiuntė savo pavyzdinius ir marškinėlius, ir kelių storių džemperius, kad tiesiog pasižiūrėti, man jis parašė laišką, pasižiūrėti kaip kokybė, ar tenkina, ir panašiai. Dabar čia yra jo originali tie logotipai, visa ta iliustracija ant džemperio, ant maikučio, šiaip net galite pasižiūrėti šmutkė.eu. Ir iš ten jūs galėsite taip pat ir užsisakyti, nežinau kada dar, bet iš tenais bus ta visa rūbų linija su Čile. Šiuo metu dabar dar kol kas derinam dizaino klausimus, kokias rinkti spalvas tiek marškinėliams, tiek džemperiams ir kokios tos bus iliustracijos, nes jau pateikė dizaineriai keletą variantų, tai mums reikės apsispręsti. Ir manau, porą savaičių bėgyje visas šitas pasileis ir bus visai fun. Negana to, taip pat jūs tokiu būdu pirkdami marškinėlius, ar tai džemperį, ar ten kitus aksesuarus, kurie bus papildomai, prisidėsite prie mano kelionės. Tai toksai bus bonusas ir man, ir Dariui, ir jo įmoniai. Ir bus ta tokia mini tikslas įgyvendintas, kad turėsiu savo rūbus. Šiaip aš nesu tas, kur va, žiūrėkit kaip gerai, bet medžiagėlė žiauriai smagi. Tai paskui vietoj šitų atvaizdų bus mano inicialai, bus Čilės tematika, tai bus keletą variantų, kur jūs net patys galėsite per website pasikoreguoti, ką norite užsidėti, kaip užsidėti. Žodžiu, patys susimoketuosite savo produkciją ir tada jau Darius atsiūs jums į namus. Na ir kalbant apie mūsų tą soniuką ZV1, beje, aš pasibandžiau ir daviau prioritetą Shutter Speed'ui. Dabar Shutter Speed'as visą laiką bus 50, vadinasi, keičiasi tik tais F'as ir keičiasi ISO. Ir vakarais daugiau jisai nebelagins. Tai šiaip smagi kamerytė, sakyčiau, jinai verta tikrai savo pinigų. Viskas su ja kaip ir ok. Nu, ta prasme, net sunku prie kažko ir kabinėtis. Kažkas sakė, kad ta stabilizacija neypatinga, bet ei. Su kuo jūs lyginat tą stabilizaciją? Taip, jeigu jūs lyginat su GoPro, tai turbūt jokia kamera neprilygsta GoPro stabilizacijai šiuo metu. Bet jeigu lygintume sisteminius, veidrodinius, tai turbūt tokį lygį pasiekė tik tais jau tų fotikų, kurio kainos ten viršė 2, 3 ir 4 tūkstančius eurų, o šitą kamerytę 800 eurų, net ne visur. Tai kai tai atsižvelgiu, tai sakyčiau, stabilnikas tikrai neblogas fotikė. Tokios mūrinės nemanau, kad reikia labai čia ją prievartauti, maža, kompaktiška, fokusas labai geras, patys patėt, net nereikia apie nieko šnekėti. Garsas be mikrofono man nelabai, bet su mikrofonu viskas ok, išsprendžiama. Tai reikėtų truputį investuoti dar į mikrofoną neblogą. Čianais yra rodas, prisegamas lavalier, bet tiesiog laidas yra nutrumpintas, nukirptas ir sulituotas. Todėl iš 1,5 metro laido yra tik 2-3 cm laido. Nu, tai čia yra toksai mano hackas. Bet visa kita, good kamera. Gal tai taps mano kamera ateinančios dviračių kelionės metu, nes truputį mane baugina keliauti su tokiu sisteminiu, bet never knows, gal ir priprasiu. Aš dar vis sunkiai priprantu prie Fuji dydžio, bet aš visiems sakau, blemački, man reikia tiesiog į kelionį iškeliauti su ja. Ir gal ir priprasiu. Kai neturėsiu daugiau jokių options, tiesiog šitą kamerą, nu, tai filmuosiu su šitą kamerą. Ir aš labai noriu priprasti, nes jeigu
pripras, tada viskas bus ok. Ir tada ta muilinukė atrodys dar mažesnė man. Tai aišku, nėra taip easy, kai tu tokį daiktą atlaikai 2 metus. Ir paskui pereiti prie kažko didesnio, tai faktas yra nelengva. Na ir grįžtant prie tos visos kelionės idėjos ir prie mano tų vėliavų smeigiamų į ugnikalnius, kaip aš ir sakiau, bus vėliavos, tai kažkaip nusprendžiau, kad noriu lygnio skaičiaus, 4 vėliavų, įsmeigsiu į 4 ugnikalnius, kurie eis neįliškumų žinoma, bet kažkokiais etapais 4 ugnikalniai, kuriuos bus įsmeigiama tos vėliavos, o ant vėliavos rašysiu jūsų vardus, kurie prisidėjo prie mano kelionės. Gal net pavyks suderinti su Dariumi, kad jisai man duotų visą žiniaraštį tų žmonių, kurie nusipirko būtent iš jo parduotuvės tą aprangą, džemperius, tos maikutės su ta čilės tematika ir su mano inicialais. Tai tuos gal pavyks vardus ir pavardės irgi surašyti ant Lietuvos vėliavos. Tai dabar ką aš sužiūrinėju, kad iš dalies, pavyzdžiui, mažiausias vėliavos dydis yra 8,5×50. Tai 8,5, tai kažkas yra panašaus kaip mano šita lenta. Čia yra 90, nu tai 5 cm atkrenta, bet 50 maždaug... Va tiek yra. Tai manau visai neblogai, ta prasme, bus toksai ne per didžiausia vėliavėlė, bet tuo pačiu ir tilps ir vardus surašyti ir panašiai. Tarkim, aš atskrendu ir po mėnesio laiko kopiu kažkokį ugnikalnį, nu gal po 2 savaičių, 3, ir per tas 3 savaites kiek žmonių prisidėjo prie mano kelionės, aš jau visų vardus išsirankiu, iš PayPal, iš Swedbank, iš Revoluto, iš Patreono, išsirankiu, surašau ir ten už 3 savaičių kopimas, bum, įsmeigiu. Kitas kopimas, tarkim, už mėnesį, kažkokį ten įspūdingesnį ugnikalnį. Tada per visą tą mėnesį aš taip pat renku tą biudžetą, vėl rašau vardus, vėl bum, įsmeigiu. Ir taip 3, ir taip 4. Manau bus 4 vėliavos, lygnis skaičius, nors ugnikalnių yra 13. Ir tai jau, kai grįšiu po kelionės, susižiūrėsiu visą tą biudžetą ir kažkokią dalį skirsiu gyvūnų globos namams. Tai šitą projektą aš jau pasakoju anksčiau, tiesiog dabar pasikartoju. Tai va tokia idėja. Tai nežinau, aš jau galiu dar pasigūglinti, gal rasiu mažesnių vėliavų, dar mažesnių, nes vis tiek, nu, jos 4, kai susilankstys, tai užims vietos, bet einu dar pagūglinti. Nope, nei mažesnių, nei pigesnių, nes kaip daugiau pažymėti jūsų prisidėjo prie mano kelionės, aš neišrašu, neišgalvoju niekaip. Nes čia tokia irgi specifinė kelionė, nei tie užbombi kilometrais, nei vardai ant baidarės, ant automobilio nuomuoto irgi nerašysiu jūsų vardų, tai toks va vėliava tampa vienintelis tas būdas, kaip jūs pažymėti kelionėje. Nežinau, gal turit kitų idėjų, bet man atrodo šitas visai kietai ten kokio unikalnio. Aišku, čia galima traktuoti kaip tarša, nes palieku kaip ir šiukšlę, nu bet vėliava nėra šiukšlė. O iš kitos perspektyvos, jeigu ugnikalnis išsiverš kada nors, tai ta vėliava ir supleškės, tai bus į dangų atsiminimas, garas. Tik dabar pastebėjau, kad visą šiandieną profilmavau su Fuji ir neįdėjęs mikrofono. O kas būna, kai žaidys su mikrofonais ir kaišiai visus fotikus, o turiu tik vieną mikrofoną. Ir šiaip aš tikrai žinau, kad bus taip kelionės metu, kai turbūt viskas, nu tikiuosi viskas vyks sklandžiai ir jau Čilėje keliausiu, tada vis atsiras ta auditorijos dalis, kur sakys, eiti, kaip tu čia rašėjaisi, kaip tau čia gimė ta Čilė, kaip kas, kokia ta buvo Čilės priešistorė. Tai va būtent va šitie vlogai, kur nuo Dunojaus pabaigos iki Čilės pradžios, šitie 2-3 mėnesiai, tai čia ir yra Čilės pasirašymas. Tai
šitus 3 mėnesius peržiūrėjau, jūs galėsite aiškiai susidaryti vaizdą, kaip aš ruošiausi čiliai. Ir gal tada bus iš žmonių pusės mažiau tų klausimų. Bet niekad taip nebūna. Gerai, šaika. Užsiprenumeruojam kanalą ir nepamirškit pažiūrėti dar kitų mano vlogų, kurių yra artėja link 800 skaičius. Tai yra ką veikti mano kanale. Čiau. Kasulai, kasulai.